Robertas aš jums filmuosiu. Jis man turės atšypsoti. Šypa, nes. O kodėl šokas? Nes smagu. Iš kur žinot? Sakė. A, bet pats dar nebandė. Aš tikėjau, draugai man padovanojo, draugas nešoka. Tai... Šitaip žiauriai, draugas nešoka. Gerai. Tai ko tikėsi iš to šuolio? Nieko. Nieko? Nieko. Gerų pojūčių. Aš tai išgyventi tikėsiu. Gerai, gerų šuolio.